Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė ponia G. Ir jūs, ponia G, norite sužinoti apie santykius ir perspektyvas su naujai sutiktų žmogumi. Jūs domina, ar pavyktų santykiai su juo, ar jo finansai ir jo finansinis potencialas būtų pakankamas. Taip pat jums įdomu, ar jis pamiršo žmogų. Ar kortos parodytų, kodėl jisai žmonai neįtiko ir kokie jų santykiai yra dabar. Taigi, pirmiausia, noriu pasakyti, kad pagal stichijas judu esate idealiai suderinami, galbūt todėl yra dabar tarp jūsų didelė trauka ir toks užsidegimas būti kartu. Pereisiu prie to dabar, kad pažiūrėti jo praeitį šiek tiek ir atsakyti jūsų klausimą, kodėlgi, kaip sakote, jūs santykiai išyro, kodėl jis, kaip sakote, žmonai neįtiko, nes skirybų norėjo jinai. Kokiagi ten buvo priežastis? Na, žmonos stichijos nežinau, mėginsiu pažiūrėti. Neidentifikavus jos. Taigi. Nu, viskas buvo pakliuvę į aklavietę. Krenta iš karto moteris dėl kažkokios moters. Bet jeigu čia yra žmona, tai žmona galvojo, kad reikia pabaigti visą tai, nes jau kurį laiką tęsiasi nei pirmin, nei atgal. Toliau, jeigu čia va šita stichija ir šita moteris yra ne žmona, tai tada iš karto galima paaiškinti, kad dėl kitų žmonių įtakos ir konkrečiai tariant, dėl šitos moters įtakos. Negaliu čia tiesiai pasakyti, kokia ta įtaka. Tai yra pasaulis, tai yra keliavimas, tai yra galėjimas ir susitikti, ir susirašinėti su kita moterim, bet kol kas meilužių kortų aš čia nematau, galbūt buvo kokia nors dar giminaitė, sakykim, Anyta, ar ten dar artima draugė, kurie galėjo įtakoti. Bet žinoma, porose greičiausiai galima įtarti, kad tai galėjo būti kažkokia dar moteris, su kuria jisai bendravo, nes rodo, lyg pasaulis buvo jam po kojų. Žmona nujautė, kad jisai kažką slepia, meluoja. Žodžiu, kortos dvi tokios nemalonios, kad jisai išsisukinėja, kad yra kažkoks tai buvo pas žmoną baimės jausmas. Na, pirmoji korta jau viską parodo, kad arba reikėjo kardinaliai kažką tai pakeisti, požiūrį pakeisti, arba toliau buvo neįmanoma kartu gyventi, nes jau buvo kažkokias va. Va čia slėpimai, visiškai mėnulis krenta, baimės, slėpimai, apgavystės, manipuliacijos savo naudai. Gerai, dar pažiūrėsiu, ką jinai planavo. Žmona sekė. Sekė, kur jis vyksta, sekė, kur pinigai vaikšto, kur dingsta. Atsiranda dar viena moteris. Tai yra kaip kalavijo moteris, bet atitinka jūsų stichija, bet šiuo atveju, kadangi jūs pažįstami dar nebuvote, tai čia rodo šiaip jo žmona kaip save identifikuotų kaip išsiskyrusią moterį. Taigi, jo žmona planavo jau su juo matyti skirybos ir save įsivaizdavo, kaip jinai bus viena. Jinai jį sekė, jinai įtarė, kad jisai yra nesažiningas. Jinai jautėsi, kad aukoja be reikalo ir yra apgaudinėjama. Gerai, pažiūrėsiu jo pusę, ką jis mąstė. Aha, jis mąstė jau, rodo kažkodėl didįjį teismą, kažkokius tai vat, reikalus finansinius ir konfliktą jausmai. Čia jisai rūpinosi savo jausmais, rūpinosi, taip, iš tikrųjų, tai tiesa, kad jisai norėjo susitaikyti. Taip.
Jisai vėlgi planavo kažkokius ir vėl pas jį yra paslaptis susijusius netgi su teisiniais dalykais. Ir čia yra kaip namų korta, kaip statinio korta, kaip pastato korta. Ar kortos parodytų iš vis atvirai, ką jisai slėpė, kur buvo jo paslaptis? Nu, žiūrėkite, savo kažkokį kitai egoizmą, atitolimą, jau kurį laiko tempimą, kažkokį nesakymą, užsisklendimą. Va, pavyzdžiui, jisai nesikalbės, užsidaręs, mažai dėmesio rodo, tik į save įsijautęs. Nu, va, ir atšalo. Mano šeimos jis nusisukęs buvo. Nesvarbu, kad ten buvo šeima ir viską, ir galima čia šnekėti, ką nori, kad aš ten dirbau, buvau, šiaip taip ir kitaip. Nu, bet vis vien jis dušęs į šeimą nesimato, kad jis buvo nusisukęs pats sau. Ir kol ta pakankamai egoistinė. Aš mąstau, kaip bus man, kaip su manim, kaip man geriau. Ir kažkaip va tos komunikacijos... Nu, tai ir dar viena moteris atsiranda, vat, ir kaip būtų šį kartą buvę puiku, kad būtumėt žinojusi žmonos stichiją ir zodiako ženklą. Na, sakykim taip, bet kokiu atveju vis tiek čia, jeigu tai žmona, tai jisai nusisukęs nuo šeimos ir žmonos. Jeigu čia yra, va, ne žmona, o vėl rodama kita moteris prie šeimos. Tai jisai vis vien reiškia ilgisi, čia dar ir ilgesio laukimo korta. Tai gali būti noras, reiškia, flirtuoti, būti, susitikinėti dar su kažkokia tai moterimi. Tai va čia aš norėjau visgi žiūrėti, ką jisai slėpė, va čia jis savyje ir turėjo. Ar tai čia va ir yra kažkokia tai moteris? Slėpė nuo šeimos, arba nuo tos moters daug ką slėpė apie save, nuo šeimos apie tą moterį daug ką slėpė. Atsiprašau. Čia dar gali būti ir taip, kad ir ta moteris dar turėjo kažkokių tai įsipareigojimų ar tai šeima. Nu, galimai buvo įsiskyrusi, bet irgi jinai čia prie šeimos kažkokios yra. Rodo įsipareigojimus. Jinai irgi turėjo kažkokius tai įsipareigojimus, greičiausiai vaikų buvo, gal ten buvusi ištekėjusi ir panašiuose tokiuose įsipareigojimų situacijose. Taigi, vis dėlto buvo įsivaišę daugiau asmenų, buvo nutolimas, buvo nusisukimas nuo šeimos ir buvo įsijautimas labiau į save ir atsitiko permainos, su kuo tai susijusios. Nėra dvasingumo, galėjo ir pinigų nebebūti, galėjo kažkoks bankroto krizinis momentas būti. Nu, susidėjo ne vienas faktorius, žinote, kaip sako, bėda viena nevaikšto. Ten susidėjo daug tokių smulkių dalykų ir detalių, nuo ko žmona pavargo. Ir viskas. Dabar aš pažiūrėsiu, jūs dar domina, kokie yra jų santykiai šiuo metu. Žmona nieko nedaro, tik tai stebi situaciją ir laikosi savo pozicijos toliau. Savo pinigų, savo darbo, savo rėmų, savo buto, savo darbo, savo... tai, ką jinai turi, ką jinai yra dabar pasiekusi, ką jinai yra įsikibusi. Dabar... ten kažkoks tai internetiniai erdvėjai atstebėjimas gali būti, jeigu jis, jūsų tas naujas mylimasis yra socialiniuose tinkluose, tai žmona stebi jį per socialinius tinklus. Jeigu turi galimybę stebėti kitaip, tai stebi tada kitaip. Gal yra kokia nors darbinė sfera, per kurią galėtų stebėti, arba mokslo sfera, per kurią galėtų stebėti. Mokslo sfera galėtų būti per vaikus dar. Dabar... Jos širdis yra sudaužyta, kaip moters, kaip motinos. Tai gali būti, kad čia neina pasakyti, jinai myli, nemyli ten jį. Galbūt
ir yra ten kažkas tai likę tokio apmaudo, bet jinai yra įskaudinta. Tai vėlgi rodo apgavystės, meilės trikampius arba įskaudinimus, arba kažkokius tai nuslėpimus, paslėpimus. Nu, va tokie dalykai. Čia dar rodo, kaip gali būti nėščioji moteris, kai reiškia, jos buvo kažkas tai slepima. Tai dar aš nenustebčiau, kad pati žmona nežino, kad jisai tuo laikotarpiu, kai žmona laukėsi, dar nežinia, kur tų intimių santykių ieškojo. Todėl, kad čia toks, na, susidėjo tokia kortų kombinacija. Žodžiu, žmona netikė, nepasitikė juo ir žmona ir pati suprato, perprato, galbūt jinai irgi dar kažkokių tai gudravimo manevrų sugalvojo prieš jį ir jį laiko, reiškia, tokiu netikė jinai kažkaip tai, va tai yra kažkoks tai apgavystė, vagystė, nepatikimumas, aplinkiniai keliai, nesažiningumas. Vat tarp jų atsirado va tokie dalykai. Ir šiuo metu jinai tą patį jaučia. Ar jinai ką nors dėl jo planuoja? Ne, jinai nebent prisimena. Ir vėl tos pažadus tokius, neišpildytas svajones, baimės, neįsipildžiusius ten kažkokius lūkesčius, nemalonius momentus, nekartą krenta naktinė korta tokia. Gal kokius negrįžinimus arba vakarėlius, arba išgėrimus apskritai, arba, žinot, fantazijos. Nu, žodžiu, moteris, jinai įsivaizdavo, kad bus taip, o taip nebuvo, buvo mažiau kaip 50% jos įsivaizdavimo, nu ir viskas. Ir viskas iširo, nusibodo. Ir tiek. Ne, šiuo metu jinai nieko neplanuoja, jinai dar šiuo metu tebėra kažkokiuose apmaudėm baimėse, jinai gali grįžinėti, prisiminti kažką, kas buvo. Ir tebėra tokioje gynybiniai pozicijoje. Aš nenustepčiau, kad jisai pats, turėdamas progos, arba jai kažką tokio nemalonaus pasako, primena, ar tai įgelia, arba iki šiol mėgino vis dėlto prisigretinti prie jos gyvenimo. Dabar ką jisai šiuo metu? Na, štai jisai atsiranda. Pats sau. Ką jisai galvoja? Jisai aišku vėl galvoja pats apie save. Kai žiūrėjom tenai, jis pats buvo susirūpinęs savo pojūčiais ir jausmais. Šiuo metu jisai yra susirūpinęs vėl. Na, mintis yra vėl apie ką? Apie patį save. Nu, man tas nelabai patinka, todėl, kad jisai labiau, nu, ne apie kitą galvoja, pirmiausia, jis galvoja apie save. Kaip ir gerai, šiaip kaip asmeniui toks bruožas, bet šalia jo esantiems žmonėms nepasakyčiau, kad čia labai gerai. Na, ką jisai galvoja? Galvoja, kad yra ribos žmonos, kad yra pabaiga. Ar jausmai kokie nors yra? Negalima vėlgi pasakyti, kad nėra, bet jisai prisibijo vėl guzą gauti, kaip jisai matyt pamėgina kažką ten taikytis, jis gauna vėl, nu, kažkokių, tai kaip sakoma, kulkų į kaktą, gumbų į kaktą, ir va čia rodo šeima ir norą bendrauti, norą su vaikais, na, matyt, matosi su vaikais, bendrauja su vaikais, kažkoks tai ryšys vis dėlto yra šeima, vaikai, bet tai nereiškia, kad jisai nejaučia jausmų. Jausmai yra, bet yra baimė. Baimė tokia iš praeities ir toks bendravimas lyg per kažkokį tai atstumą. Bet tiek pas žmoną yra per kažką gaudimas informacijos apie jį. Tiek pasitėbi yra tos, nu, matymas iš arčiau jos gyvenimo per vaikus, vėlgi čia vaikai. Dabar, ar jisai planuoja dėl žmonos ką nors daryti?
Na va, jeigu stichiją žinočiau žmonos, tai pasakyčiau, kad taip jisai planuoja toliau manipuliacinius savo manevrus ir pasitaikius progai vėl mėginti jai kažką siūlyti, ten taikytis dar kažką. Jeigu. Nu, tai gali būti ir žmona, bet suprantate, jeigu tai būtumėt va toj vietoj jūs, tai ir stichija būtų kita. Jūsų stichija, taigi, ne vandens. Taigi, aš esu linkusi manyti, kad jisai, kaip sakyti, pasilieka savo mintį jausmą arba slaptą progą tinkamai situacijai esant, na, sakykime, vėl save pateikti geresnių negu yra, sukurti kažkokią tai iliuziją. Na, pavyzdžiui, sakykime, su jumis nepavyks, tai nereiškia, kad jisai vėl nepabandytų taikytis ten su žmona ar dar su kokia nors moterimi, kuri jau buvo jo gyvenime. Dabar pereinu prie, kaip sakėt, jo finansinio potencialo. Kaip jam su finansais? Nežinau, rodo iš karto vaikus, rodo kompaniją, moteris. Tos moteris gali būti artimos moteris. Tos kažkokie žmonės jį supa. Ir tas finansinis potencialas kol kas priklauso nuo pasiūlymų žmonių, kompanijos, kurioje jisai, su kuriais jisai bendrauja, dirba bavatam būry. Toliau. Praeitį buvo kažkas tai nukirsta, finansiniai kanalai kažkokie tai geri jam buvo pakirsti, kažkokie buvo trukdžiai, dabar kažkai aišku yra dėl jo, nu arba motina arba žmona, kažkoks tai spaudimas ir išėjimas, aišku šeimos iširimas turėjo įtakos ir finansiniam stabilumui. Dabar kas yra nematoma? Oi, dar daug galvos skausmo dėl naujų sandėrių. Reiks išeiti į kur? Ir vėl į gudravimus, apgavistės kažkokias dėl pinigų. Vėl reiks kažką užbaigti ir vėl pamėginti iš naujo arba blakškytis po pasaulį arba ieškoti informacijos ir vertinti kokią tai veiklą pradėti. Plius dokumentai ir teisiniai dalykai. Kada tai bus? Tai bus, bet nu ir vėl rodo šeima iš naujo įsipareigojimus. Žinote, čia labai greitai jam čia tie finansai ir projektai neatsigaus, nepajudės arba finansinės didelės įplaukos neateis. Todėl, kad čia rodo dar žlugimą kažkokių sandėrių, nepasisekimą, ne tokias situacijas, teisinius dalykus, per kuriuos bus kliūtis. Gerai, toliau kaip čia jam seksis su finansais, atsiranda kažkokie tai žmonės. Na gerai, čia gali būti ir jūsų korta, gali būti ne jūsų, apskritai nuo kitų žmonių gali šiaip rodyti. Ir vėl kažkoks gudravimas, sandėris, konfliktai, na va čia sakau, rodo, kad sandėriai nepavyks, neįvyks, arba pelningi nebus, problemų bus, stabdymai bus, dokumentų gavimuose, ten kažkokiose leidimuose, nu bus problematiškų situacijų. Kučius kas bus, nurodo. Narodo kažkokias tai statybas, bet ir vėl, nu stop. Ne, niekas čia greitai nepajudės, gerai, kaip jisai save mato. Save mato, kad reikia atsigauti, reikia teisinius dalykus oficialius kažkokius susitvarkyti, kaip kiti mato. Taip kaip, čia jo korta krenta. Kažkokios dar atkreipkite dėmesį, ar jis neturi kokių nors skolų, paskolų, kreditų ten, į verslą investavimų, o gal jam trūksta pinigų, gal jis pats kam nors skolingas yra.
Nes kažkaip tai pervedimas, eina pervedimai, pinigų gavimas, siuntimas. Idėja, kom ta idėja baigsis vėl. Rodo vėl nuo kitų žmonių, vėl fantazijos ir kažkoks tai nusivylimas iš dalies. Viltis ir lūkesčiai. Viltis, kad ateity pasiseks, ar ateity pasiseks, nu, bus konfliktiškos įtemptos situacijos, lengva nebus, jis visą laiką bus nervingas, nepatenkintas, vis pinigų bus negana, gali būti labai banguojantis, netgi bankruoto kokie nors atvejai, nesėkmės atvejai, ir tai santykiams, ar ten, sakykime, kokiai nors naujai šeimai, turės labai ryškę neigiamą įtaką, neigiamą atspalvį. Tai šitai turėkite omeny, nestabilus pelnas, nestabilus pinigai ir tikrai jau net ne tokie dideli, kad galėtumėte laisvai savo, na, sakykime, kaip moteris kurti šeimą, auginti vaikus ir įsivaizduoti, kad visur visko užteks. Čia ne apie tai ir vėl atsiverčia baimės, nežinomybės. Daug kliuvinių, nepavykusių sandėrių, aplink daug įtakos daro žmonių, kurie taip pat gal ir konkurentai ir taip toliau. Nematau, kad čia jam artimiausių metų pasisektų kažkas tai tokio grandiozinio. Ar apskritai šeimai išlaikyti pinigų pas jį pakanka? Nu, kažkoks pat išėjimas iš situacijos, iš kur? Nu, kažkokios moters prie ko vėl? Vykimas, kur, kodėl? Nu ir vėl, pinigų gavimas, įdėjimas, kažkur investavimas, laukimas ir informacijos siekimas. Nu ir kiek čia laukti, kol viskas nusilpnulins arba kvailio korta krenta, kad bus sunkumai vėl. Arba tų pinigų neliks, arba jie suprantate nuvertės. Nu kažkas tai tokio bus, kad nepasiseks taip, kaip jisai planuoja. Štai ir viskas. Todėl labai gerai apgalvokite finansinius momentus. Turint omeny, kad dar auga jo du vaikai, kuriuos taip pat reikia remti ir išlaikyti. Negana to, reikia tam skirti dar ir dėmesio. Gerai, dabar jau pereinu, pažiūrėsiu, kas jums svarbiausia, ar pavyktų santykiai su tuo žmogumi. Kaip kortos tą visą mato. Karminė korta pati pirmą krenta. Suprantate, ką padarysite dabar, tą turėsite paskui, korta sako. Korta yra sunki. Jis sako, galite padaryti klaidą. Sanderis. Kažkodėl tai manipuliacijas vėl rodo. Jūs šiandieną šitą žmogų matote geresnį negu jis yra. Nes žinote, nei skirybų visų niuansų, ką jisai ten primanipuliavo, ką jisai paslėpė padarė ir koks pasirodė, koks jis dabar rodosi pasakoja. Nu ir vėl jisai visų detalių nesako. Jisai, šiaip tai bendrai paėmus, tai jisai yra patenkintas jūs suradęs. Jis yra patenkintas tuo pasimatymu, viskuom, jis stengiasi save parodyti iš geriausios pusės, paslėpti visus minusus, trūkumus. Jis jaučiasi su jumis atgyjęs, jis norėtų su jumis būti. Atsiprašau, kaip jausmai. Nežinau, vis krenta ir krenta ta pati moteris. Ar tai šiaip turi įtakos kažkokia piniginga moteris, ar šiaip kažkokie žmonės, ar tai būsi vėl žmona. Kas čia dar maišosi po jausmus per versmas. Šitos sėkmės ir meilės kortos man patinka, tik tais man nepatinka va šita korta, kuri esate ne jūs. Jam po gyvenimą dar, žinokite, tebesivelė kažkokios moterys, ar viena, ar kelios. Nes jūs akcentavote žmoną, bet čia aš matau daugiau yra tų moterų. Kažkokie pabandymai, tai sakykime, jo jausmuose, tai be abejonės ir jūs esate, ir ne tik jūs, ir visokios čia permainos, ir dar susivėlė visi praeities jausmai, ten, sakykime, galbūt jūsų pažintis dar tokia nelabai ilga, neužsinkaravusi, ir dar nėra išblėsę kažkokie tai jo meilės ten nuotykių ar įvykių praeities momentai.
Taip, dabar ką jisai planuoja dėl jūsų? Nu, daug ką jis planuoja, fantazuoja, gal ir pasakoja. Ir vėl atsiranda kažkokia tai moteris ir vėl baimės. Nu, lygiai kažkas tai tokio panašaus, kas buvo su žmona. Jis pasakoja, fantazuoja arba nuslėpia jums tokius, tokius dalykus, prifantazuoja, kad jūs įsivaizduojate, kad čia vat, bus taip, taip ir anaip. Nu, nieko čia panašaus nebus, nei pusė tiek nebus, kiek jisai čia žada, fantazuoja, sako. Plius jisai slepia, daug kas slepia. Gal tiesiog ir nemeluoja, bet jūs daug ko nematote. Ojojoj, yra trys kortos ir šita dar nemaloni. O čia dar dvi moteris išlinda, kurios čia visai būtų nei prie ko. Taip, kad kol kas jisai galbūt renkasi, gal dar ir jūs ne vienintelė esate, dar čia nenustepčiau. Po to pas jį yra baimės kažkokios, jis turi baimės jausmą. Jis turi tokią baimę, kad galite jūs ką nors sužinoti, arba gali, kaip čia jums pasakyti, gali jūsų lūkesčių ten neišpildyti, jis viską prisižadės, pasirodys visoks koks nuostabus, o po to gali jūs nuvilti ir to jisai bijo, galbūt tokį kompleksėlį turi. Dabar pažiūrėsiu jūsų pusę. Jūsų mintis labai užė. Jūs jį matote kol kas kaip patį nuostabiausią vyrą, kurį išskirtumėte iš viso pasaulio vyrų. Jūs jį mėginate vertinti galbūt per darbą pinigus, per tai, ką jis daro. Jūs esate šiaip nusiteikusi eiti prieš vėją. Pirma korta yra tokia ėjimas prieš vėją. Jūsų kol kas jausmai su mintimis nesiderina. Žodžiu, prieš vėjį yra tada, kad jausmai tai sako, kad noriu būti su to žmogumi, o mintis yra prieš vėjį, jos, reiškia, nu, nepasiduoda, jos nepasiduoda, sako priešingai negu jausmai. Gerai. Jūs labai traukia šitas žmogus, bet jūs mėginate kažkaip tai tramdytis ir jūs bijote įsivelti ir tapti auka. Ir labai teisingai. Bet to suvokiate, kad jis yra įsipareigojęs, turi vaikus, naštą ir jinai niekur nedings. Ką jums daryti? Nu, va, rodo kol kas vėl paslaptis ir kaip žaidimą tokį dvigubą ir kaip pakvailiavimą. O jums reikia kažką tai ar iš naujo, ar tik tais tose santykiuose šiaip pasižaisti. Ar jums verta šeimą kurti su šito žmogumi, neverta iš karto velnio korta, baimės, priklausomybės, įsipareigojimai, gims koks ten vaikelis, kažkas nebegalėsite ištrūkti, turėsite velti su tuo žmogumi ir su jo priklausomybėm ir su jo draugais ir su jo praeitimi ir... Oi ne, vėl nervingumas. Dabar taip, kaip visiektų sutart su jo vaikais, niekaip nesisektų, jums iš pradžių stengtumėtės, paskui galvotumėt, ką man reikia aukoti tas savo jėgas. Ne, kortos nepatarė, bet jūsų valia daryti, kaip jūs norite. Pagal velnio kortą aš jau matau, kad jūs to žmogus norite, kad jūs ir norite su juo būti ir suprantate, kad negerai yra su juo būti ir negalite pergalėti savęs. Ar jūs jaustumėtės laimingas su juo, nesijaustumėt. Tai ir viskas bendrai paėmus. Kiek laiko sektusi, kol aistra virtų, kol susitikinėtumėt, bet paskui rodo iš karto nesuderinamumas. Kas nesiderina? Nu, ištisai būtų nervingumas, baimės. Baimės dėl finansų, baimės ar vienodai jūs atiduodate vienodai energijos ir indėlio į santykius, ar jūs gaunate pakankamai atgal. Nu, būtų ne vienodas balansas, suprantate, jūs greičiausiai įdėtumėte daugiau. Ir jaustumėtės davusi daugiau, gautumėt atgal mažiau. Arba turėtumėt daugiau energijos paukoti, daugiau nuolaidžiauti. Nu, kaip ir
kaip ir toks nepilnų pajėgumų savo gyvenimo gyvenimas, o toks prisitaikymas dar ir prie kito žmogaus praeities. Ar jums verta ieškoti kito žmogaus? Vėl rodo moterį kažkokį namus. Dvi moteris. Rodo moteris, gudrės moteris, kom gudrės moteris, kurios širdies reikalus išmano. Aha, svajonės, kurios nepasikabina ant vyrų pažadų ir svajonių, o jos pačios yra, jos nepasiduoda manipuliacijom, o pačios yra, reiškia, manipuliatorės. Tai jums yra toks patarimas ieškoti žmogaus. Ar jums ieškoti, kaip ir jūs, be vaikų, įsipareigojimai. Matot, kaip yra, jums rodo, jeigu jūs ieškosit su vaikais, ten su įsipareigojimais kažkokių vyrukų, jūs rasite jų, bet tai bus labai smagus santykiai, aistros, bet tai bus vis vien neilgam, ne visam laikui, ir tai negalima nei sėkmingais, nei nesėkmingais santykiais pavadinti, kaip ir šiuo atveju. Kurį laiką jūsų santykiai gali būti sėkmingi, kol apkars ir viskas. Ir ta diena ateis, kai jūs pavargsite, kai jums nusibos, nebepatiks, išlys dar kažkokios tai savybės. Va, tai geriausias patarimas yra iš vis dabar linksmai paviršutiniškai bendrauti, iš vis neplanuojant jokios šeimos, jokių kartų gyvenimų, jokių bendrų vaikų, bendro turto ir taip toliau. Galima kažkokį ryšį mėginti, palaikyti. Bet kol kas, ar jums verta rimtai galvoti, nu žiūrėkite vėl karminė teisminė korta, kuri sako, dar kartą jums sako, ką padarysite šiandien, tą turėsite paskui. Kas sako, kaip sako, ką šiandien pasėsit, tą po to pjausit. Taip, kad neapsirikite šiandien darydama kokius nors sprendimus, nes pas jūs labai ryškiai nesiderina protas su jausmais. O jos suderinti reikėtų. Tai to aš jums labai linkiu. Apkabinu, mielaga, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.